Skaitinys iš antrosios Samuelio knygos. Dovydas gyveno savo rūmose ir viešpats jam teikė ramybę su visais jo priešais aplinkui. Taigi karalius ir tarė pranašui Natanui: aš gyvenu kedriniuose rūmose, o Dievo skrinė palapinėje stovi. Natanas karaliui atsakė: visa, ką ketini daryti, daryk, nes viešpats su tavimi. Tačiau tą naktį viešpats kalbėjo Natanui: eik ir pranešk mano tarnui Dovydui. Tai sako viešpats: nejaugi tu nori pastatyti man namus, kad juose aš gyvenčiau? Tave aš paėmiau iš ganyklos, nuo bandos, kad būtum vadovas mano tautai Izraeliui. Visose tavo žygiuose aš buvau su tavim. Visus tavo priešus sunaikinau tavo akise ir išgarsinau tavo vardą, kaip vardą žemės didžiūnų. Savo tautą Izraeliui parūpino vietą ir įkurdinau ją, kad saugiai savo vietoje galėtų gyventi ir nebekestų baimės. Kad nedorėliai jos nespaustų kaip anksčiau, tais laikais, kada savo tautą Izraeliui aš paskyriau teisėjus. Tau suteikiau ramybę su visais tavo priešais, tad viešpats tau praneša, kad pats tau namus pastatysis. Tavo namai ir valdžia, mano dėka, tvers amžiais. Tavo sostas visada bus tvirtas. Tai Dievo žodis. Dėkojame Dievui. Mano širdis džiaugiasi Dievo savo gelbėtoju. Mano širdis džiaugiasi Dievo savo gelbėtoju. Mano širdis džiaugiasi viešpačiu, Dievas man teikia stiprybę, džiugauju priešus nuveikęs, viešpatie tu man padėjai. Mano širdis džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Stipriųjų galybė sudūžta, silpnieji jėga apsijuose. Sotieji darbuojas dėl duonos, jos alkė daugiau nebeskursta. Ta, kuri buvo be vaikė, pagimdo septynis, vaikingo iš tai nužydėjo. Mano širdis džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Mirtis ir gyvybė iš viešpaties rankų, mirties viešpatijo nuvedęs iš jos ir gražina. Tai viešpats padaro vargšų ir turtingų, jį žmogų pažemina jis ir išaukština. Mano širdis džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Jis pakelia vargšą iš dulkių, iš pelenų ištraukia beturtį, jam sėstis pasiūlo kartu su didžiūnais, garbinga jam parenka vietą. Mano širdis džiaugiasi Dievu savo gelbėtoju. Skaitinys iš Šventojo Apaštalo Pauliaus laiško romiečiams. Broliai, mes žinome, kad viskas išeina į gerą mylintiems Dievą, būtent jo valia pašauktiesiems. O kuriuos jis iš anksto numatė, tuos iš anksto ir paskyrė tapti panašiais į jo sūnaus pavidalą, kad šis būtų pirmgimis iš daugelio brolių. Kuriuos jis iš anksto paskyrė, tuos ir pašaukė. Kuriuos pašaukė, tuos ir nuteisino. Kuriuos nuteisino, tuos ir išaukštino. Tai Dievo žodis. Hallelujah.
Viešpats su jumis. Ir su tavimi. Iš Šventosios Evangelijos pagal Luką. Garbė tau, Viešpatie. Anuo metu, kai Jėzus kalbėjo minioms, viena moteris iš minios garsiai sušuko. Palaimintos įsčios, kurios tave nešiojo, ir krūtis, kurias žindai. O jis atsiliepė, dar labiau palaiminti tie, kurie klausosi Dievo žodžio ir jo laikosi. Tai Viešpaties žodis. Šlovė tau, Kristo. Šiandienos pirmajam skaitinyje girdėjome apie karalių Dovydą. Jisai buvo didysis tautos karalius, tapęs Izraelio kariuomenės vadu. Bet pradėjo nuo kuklios pradžios. Dievas pasiuntė į Betliejų, Betelį, pranašą Samuelį, kad patepti būsimą karalių. Pagal išvaizdą jis buvo jauniausias iš brolių ir pats pranašas nesivaizdavo, kad Dievas buvo tą jaunėlį išrinkęs. Pašauktas vėliau paties karaliaus, dėl savo muzikinių gabumų grodavo karaliui, kai jį apipuldavo piktosios dvasios, kad jį nuraminti. Ir vėliau tapo karaliaus ginklanešiu. Bet žinomiausia jo istorija mums girdėta, kai jis stovo į kovą su Galijotu, irgi atsirado Dievo žinojime, o ne jo paties. Jis tėvo paprašytas, savo trim broliam kariam nunešti maisto į jų stovyklą. Atsirado ten kaip tik tuo metu, kai Galijotas statė sąlygas Izraelio kariuomeniai. Nei jo trys broliai, nei kiti kariai jautėsi pakankamai stiprūs stoti į dvikovą su Galijotu milžinu. Jaunasis Dovydas turėjo gana drąsos pasisiūlyti karaliui atstovauti Izraelio kariuomenę. Jis nukovė Galijotą, už jį daug didesnį, ir įgyjo visos kariuomenės pagarbą, ir karalius paskyrė jį savo kariuomenės vadu. Po to jis laimėjo daugybę kovų, pasižymėjo savo narsa, savo pergalėm. Bet jis pats pradėjo pamiršti, iš kur kilęs.
priskaičiavęs savo pergalės daugiau savo negu Dievo vedimui. Ir girdim šiandienos skaitinį, kaip ir pranašas Natanas iš karto prezumuoja, kad ką karalius Dovydas darys, tai bus Dievo valia. O Dievas po to Natanui sako, ne. Pasakyk karalių Dovydui kitaip. Ir pats pranašas neša tą žodį karaliui primint jo ištakas. Tave aš paėmiau iš ganyklos nuo bandos, kad būtum vadovas mano tautai Izraeliui. Visuose tavo žygiuose aš buvau su tavim. Visus tavo priešus sunaikinau tavo akyse ir išgarsinau tavo vardą, kaip vardą žemės didžiūnų. Savo tautai Izraeliui parūpinau vietą ir įkurdinau ją, kad saugiai galėtų savo vietoje gyventi ir nebekęsti baimės, kad nedorėliai jos nebespaustų, kaip anksčiau tais laikais, kada savo tautai Izraeliui aš paskyriau teisėjus. Tau suteikiau ramybę su visais tavo priešais. Tad Viešpats tau praneša, kad pats tau namus pastatysęs. Tavo namai ir valdžia mano dėka tvers amžiais. Tavo sostas visada bus tvirtas. Ir Dievas per pranašą tokiu būdu ir mums paskelbia apie ateinantį karalių, kur irgi yra pramatęs į ateitį Jėzų Kristų, kuris atsisės į to karaliaus Dovydo sostą ir kurio karalystė niekada nesibaigs. Bet tai visa yra mums priminimas. Nežiūrint, kaip mums sekasi gyvenime, nežiūrint, kaip mums sekasi ir laisvėje, nepamiršt, iš kur ateina mūsų pagalba. Kaip ir karaliui Dovydui, taip ir mums. Ta pagalba atėjo ir palaikymas ateina iš Viešpats, Viešpaties. Ta perspektyvos išlaikymas yra svarbus mūsų kasdienybė ir mūsų ateičiai. Šiais metais, kai vyko NATO suvažiavimas summitas Vilniuje, taip pat suvažiavo NATO kariuomenių vyskupai. Turėjome savo susirinkimą, savo maldą užtariant tuos susirinkusius, bet taip pat turėjom įdomių prelegentų. Vienas iš jų tai Ukrainos graikų katalikų vyriausias kapelionas, kur su vyskupais dalinosi apie savo patirtį sielovadoje ilgai vykstančio karo metu. Jis ne tik per pastaruosius metus ar du, bet jau 7 metus fronte apkasuose, šalia karių jų sunkumuose gyvena, lydi juos netektyse. Ir pats iškėlė klausimą, apie ką jiems kalbėti. Bet ir kaip po kapelionas sako, o kaip ir man išsilaikyti tokiuose sunkumuose. Ir jis pasidalino, į ką jis atkreipė dėmesį. Jis sako, net tuose karo žiaurumuose, mirties apsuptyje, jis siekia atrasti atspindį grožio, gėrio ir tiesos įsupančiam pasaulyje. Neleist, kad tas juodas debesys piktojo užeitų, bet sugebėt atpažinti ir atrasti Dievo atspindį. Nes tik Dieve sueina tie dalykai, tiesa, grožis ir gėris. Ir jis pastoviai ieško net aplinkui karo lauke. Net ir mažo grožio gamtos gabalėlį. Gėrio, kai vieni kitiems ir žmonės ir kariai padeda. Ir dalintis tuo.
bet tokį sugebėjimą mums reikia išvystyti. Mums reikia išvystyti savo gyvenimuose. Dar labiau palaiminti tie, kurie klausosi Dievo žodžio ir jo laikosi. Girdėjom šiandienos Evangelijoje. Sugebėti išgirsti Dievą mums kalbantį šiandien. Atpažinti jį, todėl kad kai bus sunku, tas sugebėjimas bus labai svarbus mūsų gyvenimuose. Mes turim tą patirtį kariuomenėje. Karys negali atidėti fizinio ar profesionalaus pasirengimo, iki kol prasidės karas. Bet turi pastoviai būti pasiruošęs, treniruotis, kad valandai atėjus jis būtų pasirengęs. Taip ir dvasiniam gyvenime. Būtina išlaikyti pasirengimo lygį. Sugebėti matyti Dievo žodžio atspindį pasaulyje padeda rožinio malda. Nes besimeldžiant mąstome tas slėpinius iš Jėzaus gyvenimo ir pamatome Dievo veikimą šiame pasaulyje. Bet dar labiau Dievo žodis ir sugebėjimas jį mąstyti. Tam reikia treniruotis nemažiau negu fizinį pasirengimui. Dievo žodžio apmąstymas, sugebėjimas paimti ir atpažinti yra išmokstamas. Yra nemažai knygų, kurios apie Leksio divyną kalba, tą procesą, kaip paimti šventą raštą ir jį apmąstyti. Taip gražiai sutampa su grožio atpažinimo čia, Šiluvoje, naujai išleista viena knyga Leksio divina apie Dievo motiną, pavadinta Visa graži. Ir skaitant Dievo žodį, atpažinti, kaip Marija yra grožio atspindys. Kad mes patirtumėm Dievo grožį savo gyvenime ir galėtumėm juos dalintis, ypač, kai jaučiamės prislėgti. Toks apmąstymas ir pagal tą praktiką galima patirti ir po truputį perkeisti savo širdis. Kad ir mes, kaip Marija, galėtumėm atspindėti savo gyvenimuose Dievo grožį. Marija, kur yra Dievo grožio tobulas atspindys. Ir tokiu būdu atlaisvinti savyje tą grožį, kurį mes esame sukurti. Nes kiekvienas iš mūsų esame sukurtas pagal Dievo paveikslą ir panašumą. Tad ruoškimės. Pagal tą pavyzdį, žinodami, kad iš Dievo ateina mūsų sėkmė, bet kad jį turime atpažinti. Kad atpažinti mes turime išmokti. Atpažinti gamtoje, atpažinti Dievo žodyje, Dievo veikimą. Tad skaitydami šventą raštą, melsdamiesi rožinį, kad perkeistų mūsų širdis ir mes matytumėm Dievo artumą ir buvimą. Tada, kaip girdėjome antrajam skaitinyje, ir mūsų gyvenime realizuosis, kad viskas išeina į gerą mylintiems Dievą, būtent jo valia pašauktiesiems. Kaip karalius Dovydas buvo pašauktas vadovauti Izraelio kariuomenei, taip ir kiekvienas iš mūsų, kurie esame pakrikštyti, esame Dievo kariuomenės kariai. Ir esame pašaukti vykdyti jo valią ir leisti, kad jo pergalė vyktų per mūsų rankas. Amen.